Jammin' Festival. Rugpjūčio 24-26 Kauno jachtklube. G&G Sindikatas. Golden Parasite. Atsikūrė RSA. Rob Dylan. Tie geresni. MC Mesa. Loranas Vaitkus. Alekna. Intax. Ir dar 30 kitų atlikėjų iš Lietuvos ir viso pasaulio. Festivalio alus, Utenos alus. Festivalio energija, Battery. Dienraštis Kauno diena. Radijas Zip FM, Kauno Akropolis. Bilietus platina Tiketa. www.jamin.lt.